Dziękuję. Pan poseł Waldemar Tomaszewski, bardzo proszę. Dziękuję, panie przewodniczący. Naujų problemų su imigrantais akivaizduoja. Neturėtume pamiršti apie Europos autochtoninių tautinių mažumų teisės. O tokia būtent ir yra Lenkų tautinė mažuma Lietuvoje, gyvenanti tose žemėse nuo 700 metų. Deja, vietinės Lenkų ir kitų mažumų teisės yra nuolat apribojamos. Prieš 5 metus buvo atšauktas tautinių mažumų įstatymas. O šiandien yra apribojamos tautinių mažumų mokyklų teisės. Taip pat jas uždarant. Gindami savo teises, tėvai ir mokiniai rugsėjo 2 dieną organizavo bendrą streiką, kuriame dalyvavo 90% Lenkų mokyklų. Deja, vietoj dialogo vyriausybės atstovai baugina streikuojančius 500 eurų baudomis. Komunistinių metodų naudojimas ir protestuotojų bauginimas yra neleistina Europos Sąjungoje. Raginu Europos parlamentą apginti tautinių mažumų mokyklų mokinius ir jų tėvus mano tėvinėje. Ačiū. Dziękuję. Ok. Madame Jude Keaton-Darling, take a look. Thank you very much, President. Europe has a drug problem and one that we can no longer